Аскесис. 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 Аскесис и аскезия. Бритиша жодис. Литвушка сако аскезия. Двасная дисциплина. Практика. Apsivalymui skirtų apeigų visuma, netgi tam tikras atitinkamas gyvenimo būdas, kuriuo siekiama nuslopinti aistras, kontroliuoti kūną ir sielą. Platonizmo atveju tai išryškinti nemirtingą pradą savyje, prisiminti, dėl to reiškia yra žymus Delfų orakulo priesakas, kurį iš Sokratas akcentavo, pažink save. Tai pažink save labai įvairiai galima suvokti ir vienas iš interpretacijos būdų, tai reiškia, kad ta suvokimo savęs eiga yra tam tikra askezė, askesis. Ir aišku, šita askezė ir neturi būti painiojama su krikščionių vienuolių askezė. Ten yra, reiškia, šiek tiek kitokie dalykai. Nes Graikijoje tai buvo, galbūt, reiškia, ne tiek marinimas dykumoje ar kažkur tai kūno ir panašiai, reiškia, bet mėginimas tokią integralią pilnatvę atkurti žmogaus. Reiškia, akcentuoja pirmiausia sąmoningumo aspektą, sąmonę, prisiminimą, reiškia, kas tu esi iš tikrųjų. Ir pažink save, vadinasi, prisimink tai, kas tu iš tikrųjų esi. Tai viena vertus, pažink save, kad kuo tam tikrų aspektų esi mirtingas žmogus, kad tu nesiektum iš to, ko negali pasiekti, reiškia, nepadarytum dar daugiau kvailysčių kažkokių tai. O kitos aspektų, kas yra tas tavo individualybė viršijantis kažkoks pradas, kuris yra iš tavo esmė. Ir platoniškos filosofijos kontekste ta žmogaus esmė dažnai vadinama daimonu. Daimonu. Žodis daimon, daimonas. Iš pradžių graikai tiesiog buvo žodžio teos sinonimas, teos reiškia dievas, daimonas, kažkokia tai dieviška būtybė, dieviška esmė. Krikščionybėje šis terminas buvo, reiškia, įgavo visiškai kitą prasmę. Ir kaip demonas, yra kažkokia tai blogio jėga, bet čia būtent dėl to, kad visa ta vadinama pagoniškoji kultūra, jinai buvo demonizuojama polemikos, reiškia, eigoje, stengiantis kuo labiau apjuodinti, kuo labiau parodyti, reiškia, kažkokį tai negatyvų dalyką. O platonizme ir ypač vėlyvajame neoplatonizme, tai pažindamas save, žmogus gali tikėtis atrasti tą daimoną, kuris yra jo tikrasis valdytojas, jo tikroji esmė. Šia prasme Sokratas, kaip Platono dialoguose, labai dažnai, čia kai jis sakydavo, nori kažką tai daryti, panašiai, ir staiga vidinis daimonas įperspėja, kad jis neįtų ten į tą pusę. Ar to nedarytų, tai tas toks vidinis balsas, kuris, reiškia, žino teisingą pasirinkimą. Jeigu žmogaus, reiškia, ta visas gyvenimas, jis yra nuspalvintas kažkokiu kitokiu aistrų siekiu, jis yra užtemdytas padarymo prisiminimas, jis yra, reiškia, kažkoks tai tiesiog kaip susidvejinimas vyksta ir jis nemato, reiškia, to, kas yra iš tikrųjų. Jis gali imti daryti klaidingų sprendimų. Jis pasirinks, reiškia, pagal tas kažkokias kokybės, kurios, reiškia, bus, kaip tuo atveju, kils iš kažkokių tai pašalinių ar planėtų ar panašiai, reiškia, ir jis tokių
tokiu būdu įsivels į kažkokią tai, reiškia, dramatišką istoriją, nukentės nuo to ir, reiškia, galiausiai vis vien bus priverstas, nori, nenori, reiškia, gręšis ieškoti, kas yra jo tas tikrasis valdytojas. Įstatymuose, Platonas, reiškia, kai kurie įstatymai, yra netgi toks labai įdomus palyginimas, kad žmogus tai yra dievų lėlė. Yra kalbama apie marionečių teatrą ir kad reiškia, žmogus yra kaip ta lėlė ir jį valdo iš jo daimonas. Galima sakyti, kad daimonas yra kaip jo reiškia, kažkoks tai anapusinis transcendentinis archetypas. Jo reiškia kažkokia tai ta galutinė esmė, kuri pranoksta individualybė tą įsikūnijusią. Ir tokiu būdu Platonas sako, reiškia, tas yra žmogus, jis yra kaip siūliukais, reiškia, valdoma ta lėlė. Ir jeigu jis įsiklauso į tą, reiškia, kažką, tą vidinį balsą ir toliau, ir klauso, reiškia, to lėlininko daimono, kuris, reiškia, valdo, jis elgiasi, reiškia, teisingai. O jeigu ne, jis, reiškia, valg eina prieš to daimono valią, prieš savo paties vidinės esmės valią, išvedydamas vieną ar kitą, reiškia, dalyką. Ir tokiu būdu, anksčiau ar vėliau, tas pats daimonas jį baudžia. Jo viena ar kita nepasisekimas, ar nelaimė, ar dar kažkas kitas gali būti, reiškia, tai, kad tas daimonas, reiškia, tada jį baudžia už tai, reiškia, kad jis, reiškia, nėra pakankamai sąmoningas, gyvenkas, reiškia, ne tai, kas reikia, daro kažkokius netinkamus dalykus, paklūsta savo, reiškia, aistroms, tiems netinkamiems poreikiams ir, reiškia, neatsiduoda tam, kas yra, nes šiuo atveju tada bus filosofuoti ir, reiškia, ir mylėti išmintį, tai išmintis bus daimono, kaip sakytum, reiškia, tam tikra savybė ar kokybė, ir prie kurios, reiškia, tu turi ją mylėti. Mylėti save ir Dievą savyje. Dėl to Platonas teaitete, vienam dialoge sako, filosofijos ir žmogaus didžiausias tikslas tapti kuo labiau panašiai į Dievą.